Oi, chuliganiškas vairavimas pagautas. Taigi sveiki visi, su jumis aš Šedinas ir Lukas, Šonta Garaž. Sveiki, Šonta Garaž. Tai šiandien su Luku mes vėl tvarkysime šį motorolerį ir pradžiai Lukas pašnekės, ką mes pakeitėme, kol pradėjom vlogą daryti. Kol pradėjom vlogą daryti, tai praeitam vlogę turbūt matėt, tai tarp šito vlogo ir praeito vlogo mes, kadangi matėm daug komentarų, tai mes apipjėjom numerį, bet aišku mes filmuodami tai matėm ir taip, bet mes bent jau padarėm, ką jūs prašėt. Ir va, numeris iškart gražiau, neužima. Iš karto eina oras ir jisai gražiai, galime kaip vėjo tunelį. Buvom vėjo tunelį, pasižiūrėjom, viskas dabar labai gerai nepeina. Tada uždėjom šitą chromuotą naują dvigubom spyruoklėm kojelę, ir kuri turi tokią labai ypatingą funkciją. Tai jinai užsilenkia, tau nereikia čia su kojom makaluoti. O žiūrėk, net Edinas sugeba atlenkti. Palauk, biškį sunku. Man veikia, viskas kaip priklauso. Tai šiandien mes turime biškį kitokių detalių. Štai čionais, Lukai, parodyk, ką mes turime. Mes turim kartoninę dėžę ir seną sverką. Ir šitoj dėžėj yra variatoriaus dangtis, kurį mes dėsime būtent šį motorolerį. Kažkodėl Edinas sugalvojo, kad reikia variatorių skylių prigręžti. Ir mes nusipirkom būtent, aš nusipirkau, būtent su skylėm variatoriaus dangtį, kuris yra labai gražus. Ir mes supratom, kad mums tiesiog reikia daugiau galios ir pažiūrėsim, ar geriau motoroleris važiuoja su pusiau sportiniu duslintuvu. Čia yra Levinsė Sito duslintuvas, kuris prideda galios ir yra be katalizatorius ir be ribotuvų. Ir dar turim vieną sportinę kojelę, kuri kažkur yra nukišta. Bus jinai šalme. Speciali sportinė kojelė, nes kaip matote, dabar yra tokia armatūra. O mes turime štai čia labai puikia. Ten armatūra, o čia ne chaltūra. Taip, ir čia bus labai zaibys. Tai manau, mes nieko nelaukiam, einam į darbus. 18, čia karočią bilėt gali paimti kojelę, visur paimti, nebraiž dažų. Žiūrėk, blizga, blėt, kaip, nežinau kas. A čia tai jau chaltūra, matas. Čia chaltūra, nerūdit. Apvers. Pirkit, blėts, ARC, nahui, variatoriaus dangčius, blėts. Ir gaukit STR8 dangčius, blėts. Įrašykit Šonta Garaž, blėts, nuolaidų kodą ir gaukit 2,5% nuolaidą, blėts. Safety number 1 priority. Edvinas mokslininkas. O zaibys, matau. Tai va, viskas labai paprastai, nusiema dantis, nusiema atskirai kojelės mechanizmas, pakeičiam ir išbandysim. Tai realiai viską. Nuspėja telefonę atrašyti. Nu, čia visokie operatorius mergas, tiktais rašo. Man rašyti, man rašo, Šonta turi liškų. O man rašo, Edvi, a kada mano dalis? Duka. Ir blėts, jokios ramybės šiandien. Sveiki. Labą dieną. Nešaldykit gryčios, prašyčiau. Taip atsikratom nepagydavimų klientų. Nešaldyk gryčios. Kas darai? Minėjai kojelę tavo seną. Tai su cuktuvu pystau karištis. Prakait su išmušta. Gal čia padarysim iš karburatorinio modelį purškiminį. Kojelę pašalinam. Visio, čia purškimas, nes kojelės nėra. Reikia. Tai tu taip aukštin žemyn daryti, niekas nesidaro. Taigi var. A tu kaip man tai daryti? Taip daryk, va čia. Su tokia kojelė gyvenime nieko nepasiks. Su tokia vat ir myto nebėda išvažiuoti. Kiek tau 15 metų? Tai jau šaugi, jau tau reikia keist. Pirdas mano širdį. Kaip sekasi? Ranką paspausit seneliui. Operatorius Kipsas. O, kaip čia veikia. O kaip čia sėdi? O, negaliu. Ko čia sėdi? Ateina tėvas, išsityčia. Vaikų teisę paskambinti. Čia iš Alkūnė velnių iškreipti. Tu žinai, motorių? Da. Hardai. Nu ką, plaktel? Tai tu plaktel, man aš taip bijau, ne mano yra. Tai geriausia vieta. Na, Lygiau.
laiko. Nu, niekas nelaiko. Vagiai. Ne, nu, rimtai. Čia tik vieną špilką gal kažkurio vartų, to daugiau visi varštai išsirti. Ai, čia vieną. Sako, ne. Niekada nemačiau, kad čia būtų kažkoks varštas. Aš irgi per centrą pirmą kaip metu varštą. Jie, viskas nusiema. Atkeliam. Ačiū. Labai kokybiškas darbas, Rimo garažas. Pagrindinis. Nu, neklydau, špilka tikrai yra. Nu, špilka yra. Tarpinė irgi Bet kažkas. čia viską Tai vat, labai sunkiai dirbam. pakomentuojam, jo, man Labai sunkiai dirbam. čia viskas yra tik mano nuopelnas. Tuoj viską perdėsim. Tai va, Labai šiaip čia va reikia atsukti šitas va dalykas va nusiema. O kaip matote, mūsų meistras, aka mano tėvas, viską padarys toj. Mane vaizdą pasigradinė. Štai tai, nusiema dalis. Su plaktuku. O, Kaip rusiškas motorolis. nu. Ant artimė išsiema irgi viskas. Pakomentuokim situaciją. Atėjo čia, pridarė, viską išėmė ir dabar, sakys visi, Kasiulevičius nieko nesupranta. Iš šio nesuprantu. Nu taip ir yra. Ne, bet taip pat, tu sakai Silevičius, tai tu turi minėti Edvinas. Nu taip. Nes tavo tėtis irgi Silevičius, bet jisai paėmė apsturką. Ne, aš kitą pavardę turiu. Jisai šitas gyvena. Edvinas, jisai... Aš matai, aš iš kito tėvo, pas mane kaimynai labai. Labai gerai sutarė. Labai jo ir tiesiog aš Silevičius Stačinais Kazlauskas. Tam viskas baigėsi. Taip gerai su kaimynai sutarė, kad ant kaimyną pavardę pasiėmė. Panašiai. O tai šitas skudurus nereikalingas, vežėjai Edvinai tau va, Užsidėt. trumpum rankom. Palauk, tau. Tu, aš Žiūrėk, atrodysiu. čia Aš čia noriu atbremti. Palauk, nelauk. Kaip mens iškart. Paduok dangtį lupai. Taip. Čia pas tėvą žiūrėk, ko tik nerasi. Naujas mados 2010-2019 metų, pasižiūrėkit. 2010-2019 kolekcija. Va, tėvas labai madys. Palauk. Pradžioj uždedam pirštą, tada dedam. Op, ištepam viskų. Tai viskas šiaip eiga tai reikia. Lukas kaltas. Nu va, atėjo, pridarė ir viskas labai gražiai buvo Viską uždėta. Čia biški spiruoklė buvo biški darbo, bet Nu, bet tai čia... tėvas, kadangi labai Tiesiog darbštus. čia dėl to, kad Edinas ant naujų dalių pagailėjo čia šitą vietą. Taip, bet va, viskas matysis. Jūs kai norėsit, pavyzdžiui, važiuoji pas panelę, tu kai nori parodysi savo sankabas būgną. Tai va, sakyk, užmesk akį ten, nori tik mano malosi mūsų barą. Skaityš akį ten, pamato iškart panojus. Problema gal čia. Viskas čia apgalvota, tik dėl panų čia. Čia viskas daroma tik dėl panų, tėvą kviečiam dėl to. Pirda. Reikia dar žinai ką? Taip, tą variatorių padažinėti, kad jisai keistų spalvos, tada geriau. jo, važiuoji, vaivorykščiam spalvom. Gerai. Ir kad... Gėjų vėliava. Aš jau noriu kur plūkai. Aš matau, su kuriuo puoja. Su kastėliu. Na, bet tai realiai patogu, būt čia padarom tokį laikiklį kastėlį. Jau yra tokie apvalų, žinai, kur tik tai guma įsikiša ir tada run. O ką? Tais metais atėjo. Ne kabina? O ką tik nekabina? Tai čia tą iškirpsim vietą. Nu ką, prakūrimą reikia daryti. Dabar... Raktelė yra? Jo, viskas yra. Dabar dar išmėginsim prie tą pačią. Mes kaip važiuoja su šituo duslintuvu ir kaip važiuoja su paturbintu duslintuvu. Tėvas labai nepatenkintas, bet padarysim. Reikėjo naują. Ne, čia kažko tai neužtenka. Matos į vidurį. Dabar biški perdaram į seną dangtį. Kaip yra tasai, kaip matot, spjaustytas dangtis, jisai mums netinka dėl to, kad jisai yra truputį labiau fokusuok, BB. Jisai yra labiau išgaubtas, tai todėl jis į tą motorollerį mums ir netinka. Reikės biški ten haltūrinti. Mes haltūrinės detalės pardavinėjame. Tai dabar viską sudedam į seną dangtį, uždėsim seną kojelę. Va, hebra kaip dirba. Ir darysim duslintuvo. Darysim
šitą duslintuvų reikalą, o tenais tiesiog reikia šaibą uždėti, kad kojelė biški būtų aukščiau, bet kadangi mes neturim su kuo atsukti variatoriaus dangtį, tai gaunasi biški piziokas, todėl mes dabar sudedam viską atgal, uždedam kitą kojelę, kūriam ir važiuojam, nes už lauko žiauriai geras oras. Dėdinėjom seną tą naują, nes ten nelabai tiko. Turočiasi buvo biški per daug išgautas, kaip ir pasakau. Lenda, lūkai. Nu tai tu kiš? Va, lenda. Karočią uždėsim tą naują kojelę. O. Pirmą pasakymą. Šaltas, palauk. Kas čia tėvui aiškina? Gerai, nedirba. Palauk, nerašyk. Karočią dabar Lukas Karočią dabar Lukas čia važiuos ir pasižiūrės, kaip važiuoja su stokiniu duslintuvu ir turim numestą pusiau sportinę ant žemės. Tai reiškia pusiau sportinis. Jisai be katalizatorių, tai jis turėtų duoti daugiau traukos iš žemų apsukų ir pažiūrėsim, ar iš tikrųjų tai pasiteisina. Lukai renkis. Gerai, stabdom. Iš tikro labai keista sėdėti ant motorolerio, kai tau nėra 15 metų. Man jau beveik 19, aš turėčiau normalius motus vairuoti, bet kažkodėl su Edvinu dabar važinėju su kažkokiu motoroleriu. Vasario mėnuo. Sako, važiuok su motoroleriu kažkur, pasižiūrėk, kaip duslintuvas veikia. Iš kur man žinot, kaip duslintuvas veikia? Nu, pritildo, kad ne taip garsiai rėktų tą motoroleris. Ir viskas, ir lėki. O čia vasario mėnuo, minus plus. Žodžiu, apie 0 laipsnių šilumos. Visur balas, šlapia. Lukai, važiuok su motoroleriu. Lukai, atvažiuok sekmadienį, čia susirinkinėti viską. Atvažiuoji, dirbi. Sugadintas visas čia, va, tas va, oi, vos neišsitęsiu. Sugadintas visas šit. Oi, žiūrėk. Labą dieną. Sveiki. Oi, kaip purta. Sugadintas visas šitas, tas dangtis. Kažkoks blogas, užsakinėta ten jis. Oi, tu spurvai čia visokie. Kas čia, zirzė? O, mata. O, keturratis. Žiūrėk, pasivysim keturratį. O, keturratis, dar vienas. Žiūrėk, aplenksim keturratį. Nu, padlagas, suk daug. Lenkiam. Opa, eina. Nu, jeigu su sportinė dabar būčiau duslerka, tai tikrai būčiau jau seniai aplenkęs. Nu, ką žinau, 80 kažkelis eina. 60 kažkelis. O jie tau kaip šalta. Oi, kaip šalta. Nu, davai dar tą apsilenkėm ir bus įvykdytas visas šiandienas. Jeigu tu savo nas gazuot pradėjo. Oi, kaip gazuoja. Nesiveju. Jeigu būčiau su sportinė duslerkė, jau būčiau aplenkęs. 70 beveik. Neapsilenkiu niekai. Pamojuojam savo BMW. Jo, va, nusipirkau neseniai, aš žinai, iš Edvino, sako, nu tai... Oi, chuliganiškas vairavimas pagautas ant kameros, nu, va tai tau. Tik tais va, nusisukai mamatė, tai aš išsukau tik tais, išsukau, BMW'as išsuko į kitą pusę ir tik tais pamatė, kad aš nebežiūriu, ir tik va taip, žiūrėk, va. Va šitai padarė. Oi, trinktelėjau biškį, atsiprašau labai. O, paliukas tu. Nu, kaip važiuoja? Prašau, taip vaikštų, laikų galvo.
Važiuoja gerai? Eik, tu žinok, aš nuvažiavau, dar žiūriu, važiuoja keturračiai, žinai. Oi sakau, oi kai duosiu lagaziuko, žinai, abudu apsilenksiu. Vieną šiaip ne taip apsilenkiu, žinai, gana gerai, bet antro nepaėmiau. Tai man atrodo pasikeisiu duslerką, dabar antrą imsiu kaip nieko. Abudu motorolerius tuos keturračius. Šonto garažą atvažiavau. Karočią, kažkodėl išsiaiškinom, kad vienas varžas tik laiko duslintuvo, turbūt irgi tais metais taip paina kaip visada. Čia prichaltūrintai. Žiūrėk, va, vienas varžas laiko. Čia aš Edvinas prichaltūrinau. Va. Prisūkta jam, tai. Jei mums šaltų duslintuvų, ar kuriam su be duslintuvų? Davai, užkuriam be duslintuvą. Man įdomu, kaip skamba be duslintuvą. Bet tokį greitą, kad... Negerai. Kodėl ne? Negerai, nepatinka man toks. Nes taip gerai neis. Reikia be duslintuvą pralėkti. Davai. Tik tai. Okay? Ne, apsišikau, man rodas. Eik tu na. O tai tu nesu pampersais? Baig šiaip, kad išliko nesu pampersais paleido, tai nereiškia, kad dabar turiu. O čia rimtai išlikai? Važinamės, kad leis per šonus, tai vienu aš. Eik tu. Važinamės? Ne. Iš ledų porcijų. Gal blogiau užsukai specialiai? Jo. Blėts. Kaip tada nebuvo tai? Dėl to, kad tada duslerka kitokį laikiklį. Gal čia tarpiniam stovi, negali būt? Ne. Tu machu, blėt, čia dar vienas kojas nesuslaužiu. Idėjai? Man buvo. Negali būt. Blėt, čia gal Nu gerai. Nuėjėmam dar kartą. Bet kas aptės? Ląstelis. Tikrai netinka, nu. O ten vidu neskilda šitas būtis? Ne. Jau nebejokinga. Dedam seną. Vėl? O tai ką daryt? Blėt. Tu zaibali mane, blėt. Kūro, aš vėl šitą išsipisau sportinės ratų juostelės. Oi. Tėvas galva nusuks šitą prikolą. Jeigu jūsų roksas nesikuria, garaže yra vislaik antras motociklas pasiltins. Reiks traukį ir važiuoti keturračius aplenk, blėt. Ratas. Darau ratą. Ne, taip, nepaloskės, jisai palos turi būt. Magin. Tuo aš čia klijuoju. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, šiandien nelabai sekasi. Nesėkminga diena šiandien. Kažką sugalvosim. Gal Edvinui labiau negu man, nes ne man čia detalės netinka. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Gal kitą epizodą darysim nebe su motoroleriu. Nes motoroleris nesekasi. Ne. Nu ir šiaip čia, motoroleris kaip motoroleris. Ten, kur filmavau, tai nutraukė, bet ne du keturračius aplenkė. Bet tai kam reikia dviejų ten keturračių aplenkti? Gerai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki tą kartą. Iki. Taigi štai toks buvo vlogas, gal jisai nelabai pasisekęs, bet išsiaiškinom, kame Rokse yra problemos, tai yra tas grėbtuvas, kuris yra kojinis. Jį reikia pakeisti ir manau mes jį sudėsim. Tai jeigu sudėsim ir kai jau bus sezonas ir būsiu susirinkę savo motociklą, kuriam užpirsiu pagaliau kūrą, lauksim kitų vlogų, o kol kas Rokso vlogai baigėsi. Patakumas biški. Bet kaip galėjau pamiršti. Gal užtumtume, ne? Tai jau galiu užtumti. Davai nusipinam matęs. O, pacos, ne? Ne, tai da. Geras. A kamerą jungsi? Įjungta. Jau?
Ak tu kurva. Eik tu savo, benzas pasibaigė jaučia. Eik tu nafi, kai visą laiką, blėt. Virvę. Va, matai virvę. Matai mano mocą. Matai kaip judam. Važiavam namo. Viliuosi, kad benzinas baigėsi, o ne užkalė, blėt.